Orhuso konvencija, kada jinai buvo priimta pirmą sykį, jinai buvo siaubingai išversta į lietuvių kalbą. Ten buvo daugybė neatitikimų ir būtent Vilniaus žvėryno bendruomenės iniciatyva buvo kreiptas į Europos komisiją, kad visiškai netatinka dokumentas originalo ir tada vyriausybė buvo priversta taisyti. Na, ne viską pataisė, bet didžiąją dalį ten, o ką reiškia neteisingai išverstas teisės aktas. Ir nors teoriškai teismai, tai jie privalo taikyti, vadovautis, jeigu yra konvencija, vadovautis originalo kalbomis, na, bet ne visi teisėjai tobulai moka tas užsienio kalbas. Ir žinai, yra aplinkos klausimais ir tai praktiškai yra pagrindinis toks europinis įrankis, jungtinių tautų įrankis Europai, nes tai yra jungtinių tautų Europos ekonominės konvencijos dokumentas, kuris suteikia žmonėms ir bendruomenėms ir visuomenėms pagrindinę teisę gyventi sveikoje, kokybiškoje aplinkoje ir kovoti dėl tos aplinkos ir dalyvauti priimant dėl jos sprendimų. Žodžiu, tos teisės, kurias suteikia Orhuso konvencija, yra prilyginamos pagrindiniams žmogaus teisėms ir jų yra 3, tai yra teisė gauti informaciją, teisė dalyvauti priimant sprendimus, o jeigu tos pirmosios 2 teisės paminamos, tai tada teisė kreiptis į teismus. Lietuvoje Orhuso konvencija pagal konstituciją tai yra Lietuvos įstatymas. Ir konstitucinis teismas, ir vyriausias administracinis teismas yra nesyk išaiškinę, kad konvencijos, kurias Lietuva ratifikavusi, yra tiesiog netaikymo Lietuvos įstatymą. Taip ir turėtų būti, bet praktikoje taip nėra, o Orhuso konvencija be to dar yra ir ES teisės aktas, nes ES prisijungė prie konvencijos 2005 metais. Ir tai irgi yra prisijungę sprendimu, tai reiškia, tai jos nereikia perkelti mūsų įstatymus, tai yra tiesioginio taikymo teisės aktas. Ir vėl jo netaiko, todėl visuomeniai tenka visą laiką dėl to kovoti. Gal vienas paprastas pavyzdys, pagal Orhuso konvenciją visuomenė turi turėti teisę dalyvauti pradinėme sprendimų priėmimo etape. Tai yra visiškai logiška, kol reiškia nėra jokių parašų ant dokumentų, kol viskas dar tik diskutuojama, yra įvairios alternatyvos. Pagal kitus Lietuvos įstatymus leidžiama dalyvauti visuomeniai tik paskutinėme etape. Ir tada visuomenė pasako, čia negerai ir kitur negerai. Tai sako, bet klausykit, čia jau tiek parašų, tiek ministerijų, visi pritarė, ko jūs čia dabar norit, mes nieko nebegalim pakeisti. Tai čia yra pagrindinis trūkumas Lietuvos teisės aktų. Užupio bendruomenė yra viena iš aktyviausiai besidominčių sprendimais, kurie yra priimami ir kurie paveiks tiesiogiai aplinką gyvenamą žmonių. Kokie šiuo metu priimami dokumentai kelia labiausiai nerimą Užupio bendruomenei? Jeigu žiūrėti apibendrintai, tai turbūt svarbiausias dabar vykstantis dalykas yra Vilniaus senamiesčio tvarkymo plano rengimas, baigiamasis rengimo etapas. Ir tikrai esam labai susirūpinę ir mes, ir kitos senamiesčio bendruomenės, ir kitos Vilniaus bendruomenės esam labai susirūpinę šito dokumento kokybę, tiksliau tariant, nekokybę ir apsauginės funkcijos neatlikimu. Ką šis dokumentas reglamentuoja ir kokia jo reikšmė yra? Tai yra teritorijų planavimo dokumentas, specialiojo planavimo dokumentas, kurio tikslas yra nustatyti tvarką, pagal kurią bus saugomas Vilniaus senamiesčio kaip paveldo vietovės vertingumas, vertingosios savybės. Tai apsauginis dokumentas, kaip suprantam, turi rimtą funkciją ir tai turėtų būti privalomos nuostatos jame. Deja, su ta redakcija, su kuria teko susipažinti, kuri buvo viešinama šią žiemą, su jie yra didžiausia problema ta, kad didžioji dalis nuostatų yra rekomendacinės. Tai yra apsauginis dokumentas rekomendacinės galios, tai jau savaime prieštarauja. Taip pat yra daug kitų trūkumų. Ir Užupio bendruomenė kartu su kitomis bendruomenėmis teikia pasiūlymus ir pastabas, tačiau susiduria su problema. Kokios tai problemos? Galbūt pradėti reikėtų nuo to, kad pirmoji problema buvo gauti informaciją apie to dokumento turinį.
Kaip turbūt esat girdėję, tas dokumentas rengiamas jau ne vienerius metus, tiek kiek mes žinom, 8 metai jau kaip jisai yra rengiamas. Ir mes sužinoję apie to dokumento jau tokį labiau baigiamąjį etapą, kreipėmės ne vieną kartą, mes ir kitos bendruomenės kreipėmės į Kultūros paveldo departamentą prašydami pateikti informaciją tame etape, kuomet dar galimos alternatyvos. Tai yra didelės apimties dokumentas, norėjom detaliau su juo susipažinti kaip įmanoma anksčiau. Ir pirmoji problema buvo, kad mes tos informacijos negavome. Kokie buvo argumentai? Tai argumentai būdavo, kad dokumentas vis dar yra ruošiamas, kad informuosime jūs vėliau, kada bus galima susipažinti. Ir kai mes suvokiam, kad visos bendruomenės su tuo daugiau ir mažiau susiduria su šitą informacijos prieinamumo problema, mes vieningai parašėm prašymą, kurį jau grindėm Orhuso konvenciją, kuri įpareigoja mūsų valstybę ne tik piliečių atžvilgių, bet ir tarptautinės bendruomenės atžvilgių visgi pateikti tą informaciją. Deja, gavome atsakymą, kuris buvo grindžiamas, kad tai nesusijęs su aplinka. Paveldo tas tvarkymo planas, jisai nustato statinių aukštį, sklypų užstatymo tankį, transporto klausimus ir eilė kitų klausimų, kurie neabejotinai susiję su aplinka ir rūpi gyventojams ir piliečiams. Tai tas argumentas mūsų neįtikino. Kultūros ministerija laikėsi pakankamai pasyviai, neužtikrino, kad Kultūros paveldo departamentas pateiktų tą informaciją. Ir dėl šios priežasties grupė bendruomenių ir Vilniaus bendruomenių asociacija kreipėsi į teismą dėl Orhuso konvencijos pažeidimo, dėl teisės informaciją neužtikrinimo. Tai čia pirmoji tokia kaip ir problema, mes kitą savaitę turim posėdį šioje byloje. Kita problema yra, kad kai mes jau gavom tą informaciją žiemą vykusio formalaus viešo svarstymo metu, kuris beje planuojamas pakartoti vasarą, mes pamatėme daug to dokumento turinio problemų, apie kurias galima atskirai daug kalbėti. Sakykit, Lietuvoje tai nėra tik tai pavienis atvejis, kada žmonės susiduria su tokia problema, kuomet jiems sunku gauti informaciją ir tai dažniausia kažkokios tai įtakos negali turėti dėl to, kad tiesiog sužinoma per vėlai, informacija nėra pateikiama laiku. Ar galite paminėti kažkokių tai pavyzdžių, ar koks yra šitos problemos mastas? Galbūt pradėti reikėtų nuo to, kad teisė į informaciją yra prielaida, pamatas visoms kitoms žmogaus teisėms įgyvendinti ir tame tarpe konstituciniai teisei vertinti ir kritikuoti institucijų sprendimus. Tai nesuteikdamas informacijos institucijos apriboja galimybę vertinti ir kritikuoti ir prisidėti prie geresnio sprendimo. Tai yra pamatinė teisė ir mastas iš tiesų yra didelis. Aš pati esu teisininkė profesionalė, advokatė. Praktikuodama kaip advokatė, aš nebuvau pajutus masto šitos teisės neefektyvumo. Deklaruotos dokumentos egzistuojančios, bet realiai gyvenime nepakankamai efektyvios. Tuo tarpu darbo bendruomenėje metu, kuomet gauni galimybę matyti labiau sistemiškai situaciją ir kažkokios situacijos kartojasi, pamačiau, kad tai iš tiesų institucijos dažniausiai žino pavadinimą šitos konvencijos, bet jos nelabai linkę tiesiogiai ją taikyti, sakydamos, kad yra tam tikri poįstatyminiai teisės aktai, kur yra detalizuota tvarka, nors iš tiesų konvencija turi įstatymą kaip ir galią ir yra galimybė taikyti ją tiesiogiai. Pavyzdžiui, tas mums rūpimas straipsnis, 4 straipsnis sako, kad mes galim paprašyti informacijos ir turim teisę gauti ne vėliau kaip per mėnesį mūsų pasirinktą paprašytą formą, kur šiais laikais patogu gauti skaitmeninę formą. Ir atsisakyti gali institucijos tik tais labai išimtiniais atvejais, kurie išvardinti konvencijoje, pavyzdžiui, jeigu tai yra valstybės paslaptis ar tarnybos paslaptis. Ir mes susidurėm su situacija, kad prašydami informacijos, pavyzdžiui, apie planuojamas statybas kaiminystėje,
apie institucijų sprendimais patvirtintus tuos statybų planus. Mes tos informacijos negauname. Ir kalbant su kitais Vilniaus gyventojais, matome, kad kreipiantis į Vilniaus savivaldybę ir prašant informacijos apie planuojamas statybas, teisė gauti informaciją yra labai siaura. Tai yra suteikiama galimybė kelis sykius per savaitę ateiti į tam tikrą kabinetą ir kompiuterio ekrane pamatyti, pavartyti dalį dokumentų susijusių su planuojamam jau patvirtintom ir leistom statybom. Ką tai reiškia? Kad žmogus be specialaus išsilavinimo, neturėdamas dokumento kopijos, jisai negali ten vietoj prižiūrimo specialisto savivaldybės išsianalizuoti ir suvokti ir mastelio, ir įsiminti tų skaičių, net neleidžiama nusifotografuoti. Tai grindžiama aplinkos ministerijos suteiktom konsultacijom, kad tai yra architektų tam tikros autorinės teisės, dėl to kopijos negali būti daromos. Tuo pačiu tai yra institucijų sprendimai ir jau išduoti leidimai. Tai teisė gauti informaciją apie institucijų sprendimus ir jų turinį, nes statybos leidimas mums nieko nesako, mums dažniausiai sako techninis projektas. Tai ta teisė yra įtvirtinta tame tarpe ir Orhuso konvencijai ir jinai nėra efektyvi. Tai didžiulė problema. Ir visuomenės atstovai, gyventojai statybom ne visuomet, o dažnai iš tiesų pagrįstai nepatenkinti kaimynai, jie negauna informacijos apie statybas, net kai jos jau fiziškai vyksta. Tai kai statybos yra jau pradėtos, yra labai sudėtinga ką nors keisti. Dažniausiai institucijos būna bejėgės, vienintelis kelias yra teismas. Ir net kai reikia apsispręsti, ar eiti į teismą ar ne, informacija nėra normaliai prieinama. Tai yra didžiulė problema, sakyčiau, garantas, kad institucijų sprendimai realiai nėra kvestionuojami ir kritikuojami efektyviai. Kas trukdo institucijom galbūt viešinti tą informaciją, net jeigu nebūtų taikoma konvencija? Kodėl reikia, ir kodėl reikia konvencijos, kad užtikrintų tą teisę? Kodėl nėra noro viešinti iš pačių? Ar jom yra kažkokių trukdžių, ar tai yra kažkokios paslaptys? Paslapčių čia jokių nėra. Aš pasakysiu, kad, pavyzdžiui, aplinkos ministerija viešina daug daugiau negu kultūros ministerija. Man atrodo, kad čia yra tiesiog toks tokia nuostata, kad ministerijos yra ezoteriniai kūnai, kurie veikia uždaroj erdvėj ir jokios ten visuomenės, kaip sovietiniais laikais, jokios ten visuomenės kištis neturi ir kas čia per mada tikrinti tokius sprendimus, todėl dažnai būna, kada visuomenė kreipiasi, tai būna toks irzli reakcija. Bet tai yra daug plačiau, tai reiktų sieti su reiškia, sovietinės visuomenės išlikusių mentalitetų, pavyzdžiui, su Ainės Ramonaitės studijomis apie to laikotarpio mentalitetą. Jis truputėlį sunkiai įveikiamas ir čia yra susiję ne tik su Orhuso konvencija, bet apskritai su tokia ta posovietinė paranoja, kad viską reikia slėpti, viskas turi būti uždara, nors tikrai nieko neatsitiktų. Ir aš manau, kad tai toms pačioms valdžioms institucijoms būtų nepaprastai naudinga išdiskutuoti su visuomenė pradinėme etape šitos dalykus. Ir nesenai visai susidūriau, dabar Vilniaus savivaldybė ruošia naujo bendrojo plano. Koncepcija yra padaryta bendrojo plano programa. Ta programa jinai irgi taip atsilikusi nuo, tarkim, vakarų urbanistikos maždaug 30 metų mažiausiai, pagal mąstymo lygmenį, pagal tikslus. Tai kas reikia tikėtis, kad gal dabar padiskutuos su visuomenė pradžioj ir vis tik tai bus sukeisti tie pagrindiniai miesto tikslai. Ir tokia diskusija gali atnešti tik tai naudą, taip kad čia yra. Kaip šiuo atžvilgiu sekas mūsų kaimynams, latviams, estams, lenkams, ar čia galbūt... Aš taip negalėčiau palyginti, bet iš tikrųjų reikia problemų dėl Orhuso konvencijos turi įvairios šalis ir vyksta Europos teisingumo teisme ginčai dėl to ir yra suformuota nemaža Europos teisingumo teismo praktika dėl to, kaip turi būti taikoma Orhuso konvencija. O Lietuvoje tai vyksta iš tikrųjų labai sunkiai, todėl kad, pavyzdžiui, daugelį šalių konvencijų tekstai, jie apskritai apibrėžti, jos tiesiog perkeliamos į nacionalinę teisę taip, kaip jos yra suformuluotos. Pas mus kažkodėl imasi perpasakot tą pačią formuluotę, tarkim, suinteresuota visuomenė.
Pavyzdžiui, pagal Orhuso konvenciją suinteresuota visuomenė yra ta visuomenė, kuriai svarbu ir procedūros, kaip vyksta, ir kurie apskritai rūpi aplinka. O pagal mūsų teritorijų planavimo įstatymą yra numatyta, kad suinteresuota visuomenė yra tokia, kuriai rūpi įgyvendinti plano sprendinius. O jeigu man rūpi, kad jie būtų neįgyvendinti, tai ką šiandien, tai prarandu teisę kreiptis. Bet Orhuso konvencija numato, kad galima kreiptis dėl visos veiklos, kuri daro poveikį aplinkai. O pas mus tai yra viskas suvedama tik į teritorijų planavimo įstatymą. O teritorijų planavimo įstatymas dabar yra begaliniai liberalus ir daugelis dalykų daromi per statybos įstatymą. O statybos įstatyme nėra jokios tokios ypatingos prievolės vesti, pavyzdžiui, diskursą su visuomenė. Informuoti dėl kai kurių pastatų reikia, dalinai, bet diskutuoti, priimti visuomenės siūlymus iš tikrųjų neprivalu ir visuomenė dažnai sužino tada, kada jos kieme prasideda statybos. O tada valdžios institucijos klausia, o tai kur jūs buvote anksčiau? Ar gali būti, kad tas dialogo nebuvimas yra susijęs su tuo, kad nenorima atstovauti visuomenės plačiosios, kad nenorima atsižvelgti viešąjį interesą, yra tam tikrų žmonių grupė, kuri yra remiama? Matot, grupės jos egzistuoja visam pasaulyje. Tai čia yra neišvengiamai, visur yra lobistai, bet mes Lietuvoje turim lobizmo įstatymą ir turbūt, jeigu nesuklysiu, tik 2 ar 3 oficialiai įsiregistravus lobistus per visą Lietuvą. Tuo tarpu, jeigu jūs pažiūrėsit, kiek lobistų yra įsiregistravę prie Jungtinių valstijų senato, tai jūs ten pamatysit begalę. Ir jie oficialiai viešai vaikšto, taip jie atstovauja bendrovės, jie yra jų samdomi, bet visi žino, kad tas žmogus ateinantis su tokiais pasiūlymais atstovauja tam tikrus verslo interesus ir kokius irgi yra žinoma. Pas mus visą tai vyksta kuluaruose. Ir rezultate netgi, pavyzdžiui, verslo bendrovė sako, tai mes irgi visuomenė, kodėl mes negalim dalyvauti kaip visuomenė, bet iš tikrųjų kriterijus yra labai paprastas. Jeigu tai yra, pavyzdžiui, yra, tarkim, nekilnojamojo turto ten visokių įmonių asociacija. Jinai vienija juridinius asmenys, kurie yra tiesiogiai suinteresuoti gauti pelną, nes tai yra verslas ir tai yra natūralu. Jis ir turi gauti pelną. Bet kodėl dabar ta asociacija gali vadintis visuomeninė organizacija, jeigu jos nariai yra, reiškia, pelno siekiantys juridiniai asmenys? To negalėtų būti, reikia tos konkretesnės apibrėžties. Ir va šita takoskyra vakaruose yra aiški. Ir yra iš tikrųjų 3 grupės. Yra, tarkim, valdžios institucijos, 4 gal sakyčiau grupės, valdžios institucijos, politikai, galima sakyti, jos vienyti, galima ne, verslas ir visuomenė. Ir jie tarpusavį turi tartis, ieškoti visokių konsensusų, tai Orhuso konvencija ir numato, kad turi būti tas dialogas, bet jis turi pradžioj. Susirūpinama taip pat išreiškia ir kitos valstybinės institucijos. Ir jos pateikė savo sprendimus. Gal galite šiek tiek pakomentuoti, kokius ir ką jos... Čia labiau rūpi apie Orhuso konvencijos klausimus ar apie specialųjį planą? Apie Orhuso konvencijos. Apie Orhuso konvencijos. Matote, problema tikrai yra sisteminė. Ir kitos institucijos ir taip pat tarptautinės organizacijos teikia tam tikras pastabas, deja tos institucijos nėra sprendimo priėmėjos to klausimu. Ir jos reiškia susirūpinimą, bet turbūt galėtų efektyviau prisidėti prie teisinės bazės sutvarkymo ir visgi paaiškinimo vykdančiosioms institucijoms, kad reikėtų vykdyti konvenciją tiesiogiai, ypač kai tam yra visas prielaidas. Pavyzdžiui, mano minėtas 4 straipsnis dėl informacijos pateikimo, jisai yra pilnai sureguliuotas, ten yra ir terminas, ir forma įvardinti, nereikia jokio lydinčio teisinio reguliavimo, kad tai būtų įgyvendinama. Tai yra tam tikra diskusija, yra suvokiama problema, bet realiuose veiksmuose tai pilnai, mano galva, neatsispindi. Tai daugiau deklaracijos, o ne realus veikimas. O dėl senamiesčio specialiojo plano rūpestį taip pat išreiškia valstybinė kultūros paveldo komisija.
Kiek aš žinau, jie yra pateikę pastabas ir kiek aš žinau, ir ICOMOS, Lietuvos nacionalinis komitetas yra pateikęs pastabas, eilė gyventojų yra pateikę pastabas. Kultūros ministerija ir Kultūros paveldo departamentas yra apsisprendę pakoreguoti tą specialųjį planą ir vėl naujai jį viešinti, kadangi teisės aktai nenumato antro viešinimo, tai bus tarsi naujas pirmas viešinimas pagal reguliavimą. Ir tada mes pamatysim, kiek buvo atsižvelgta į tas pastabas. Tikrai daug kas pateikė labai esminių, kertinių pastabų, dėl kurių tas dokumentas turi būti iš esmės pertvarkytas. Pavyzdys, paprastas vadybos klausimas, kad rengiant tą dokumentą nebuvo aktualaus faktinio pagrindo. Tai yra, mes matom dokumente figūruojančius pastatus, kurių nėra jau 10 metų, arba kitose jo vietose matom, kad yra pusės metų senumo informacija normaliai atnaujinta. Nėra tolygus tas jų turimas pradinis išeities dokumentas, faktinis pagrindas, kokia yra de facto situacija dabar senamiestyje. Kitas aspektas, kad rengiant tą dokumentą nebuvo atlikta esamos būklės analizė. Tai yra, šis dokumentas jisai reguliuoja, kokia kaita senamiestyje galima. Senamiestyje ir jo apsaugos zonos. Tačiau nėra nustatyta, kokia dabar yra esama senamiesčio būklė. Planuoti kaitą ir apibūdinti ją, pavyzdžiui, galima minimali kaita arba galima didesnė kaita ir nesuvokti, kokia esama situacija, tai yra kaip minimum neprofesionalu. Kokią kultūros komisijos ir teritorijų planavimo inspekcijos reakcija į šiuo metu vykdomas naujas statybas senamiesčio teritorijoje? Aš galbūt šiek tiek pabaigsiu susėdama su tuo specialiuoju planu. Kaip tik vakar mes gavom atsakymą teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos, kur buvo patenkintas mūsų skundas ir Kultūros paveldo departamentui nurodyta tinkamai atsakyti į mūsų teiktas pastabas, nes atsakymai buvo labai lakoniški, abstraktus, nesuprantamo turinio realiai. Ir kiek mes žinom, tokius atsakymus pateikė Kultūros paveldo departamentas iš esmės visiems besikreipusiems, tiek institucijoms, tiek gyventojams. Tai, kad inspekcija konstatavo, kad tai yra netinkamas turinys ir turi būti pateikti motyvai tiek teisiniai, tiek faktiniai, tai aktualu visiems, nors ne visi pasinaudojo skundimo teise kaip mes. Tai aš labai tikiuosi, kad mes informavome susijusias institucijas ir labai tikiuosi, kad jos užtikrins, kad visiems bus pateikta normaliai informacija, ne tik tiems, kurie skundžia, nes tokiu atveju būtų tikrai iš jų pusės korektiška. Dėl kitų institucijų reakcijos į šiuo metu statybas vykstančias, tai noriu akcentuoti, kad mūsų praktika pastarųjų 15 metų rodo, kad kiekvieną kartą suaktyvėjus nekilnojamo turto rinkai, Lietuvos paveldo apsaugos sistema neatlaiko šio išbandymo ir neapsaugo tinkamai paveldo. Tai yra naikinamos kultūros vertybės, yra naikinamos vertingos savybės, yra vykdoma pakankamai nedarni plėtra ir tai nieko bendro neturi su šiuolaikinio modernaus miesto vystymusi, kurį kartais bando pristatyti kaip būtent tai. Tai Valstybinė kultūros paveldo komisija tiek 10 metais po praeito nekilnojamo turto burbulo, tiek 15 metais, dabar vėl atsigaunant nekilnojamo turto rinkai, priėmė sprendimus, kuriuose labai aiškiai pasakė, kad yra didžiulė sisteminė problema, yra taip, tie teisės aktai, kurie reguliuoja paveldo apsaugą, nėra tobuli, bet jie yra nuolat pažeidinėjami. Tai yra, jeigu jų būtų laikomasi, būtų situacija daug geresnė. Ir kad tai yra jau visiškai sisteminė situacija pažeidinėjimo. Mes manom, kad tai yra susijęs su abejingumu, neprofesionalumo ir ar korupcija paveldosaugos sistemoje. Tai tiek būtų dėl Kultūros paveldo komisijos. Kokie konkrečiai pažeidimai dažniausiai yra tarp nekilnojamo turto vystytojų? Tiek, kiek mes matėm ekspertų pripažintus atvejus, kiek patys analizavom, tai dažniausiai stebėm, kad tai yra visi dydžio masto klausimai. Tai yra
intensyvumas užstatymo aukštis, aukštingumas, aukštų skaičius. Visi šie aspektai yra dažnai pažeidžiami. Taip pat žemės reljefo keitimas. Tam yra kėsinamasi praktiškai į esamą susiklošiusi kraštovaizdį, gamtovaizdį, tokį, koks jis yra unikalus, pavyzdžiui, Užupyje ir pertvarkomas pakrantės, praktiškai kaip Neries pakrantė kartais atrodo po tvarkymo. Tai tikimės, kad baigti darbai šiek tiek kitokį rezultatą parodys, bet pats žemės judinimas tokiu mastu Vilniaus senamiestyje, kurio viena iš savybių vertingų yra archeologinė vertė, tai tikrai netoleruotina, to labiau, kad tiesiogiai pažeidžia teisės aktus. Taip pat labai aštrus klausimas yra jau čia taškiniuose klausimuose, bet kai pažiūriu bendrai, tai aktualus klausimas, kad yra jau konkretiai įstatymo norma, kuri draudžia vykdyti statybas ir judinti žemę paveldo objektų, ten tų jau didžiausių vertybių pastatų teritorijose, tai yra jų sklypuose. Tuo tarpu mes matom, kaip tose sklypuose vykdoma požeminė statyba -2 aukštai, pavyzdžiui, arba vykdomi naujų statinių statymai. Tai irgi aštrūs pažeidimai. Statybos inspekcija kartais sureaguoja, bet paprastai jie atsižvelgia į tai, kad kultūros paveldo departamentas jau būna suderinęs tokius sprendimus ir nesikiša į tą sritį ir tai deklaruoja ir oficialiai, ir neoficialiai. Konkrečiai statybų Užupyje atveju Polocko gatvėje yra taip pat pažeidžiamas, žalojamas urbanistinis kraštovaizdis. Mes apskritai dabar esam taške, kuris apsuptas statybų ir kokie dabar jau yra atsiliepimai ir kokios reakcijos iš bendruomenių ir pastabos. Čia vėlgi reikėtų pradėti nuo to, kad mes negavom informacijos laiku. Tai yra, buvo kultūros paveldo departamento vadovė Diana Varnaitė raštu oficialiai mums įsipareigojusi teikti informaciją apie tą projektą, kai tik tai ją gaus kultūros paveldo departamentas, iki priimant sprendimus. Taip pat organizuoti specialią tam tikros specialistų grupės komisiją, kuris svarstytų platesniam rate tos pasiūlymus dėl statinių būsimų toje teritorijoje. Ir turėjom tokį rašytinį institucijos vadovės įsipareigojimą, kuris buvo grubiai pažeistas. Ir kad jisai yra grubiai pažeistas, visiškai neįvykdytas, mes sužinojom tada, kai jau buvo atlikti visi suderinimai ir netgi išduotas statybos leidimas. Tai visiškai netoleruotina, nesuprantama situacija, į kurią vėlgi nebuvo kitų kontroliuojančių institucijų deramos reakcijos ir atitinkamai atsakomybės. Tai pradedam vėlgi nuo informacijos neprieinamumo. Kai sužinojom, kad yra statybos leidimas patvirtintas, vėlgi užtruko, kol mes sužinojom, ką tas statybos leidimas leidžia iš tiesų. Ir nepaisant to, kad kultūros ministerija raštu nurodė stabdyti tas statybas ir pateikti mums tą informaciją ir atlikti tyrimą, tyrimas buvo vilkinamas kultūros paveldo departamente pusę metų, jisai buvo pradėtas kultūros ministro nurodymu ir kurioziškai užbaigtas irgi kultūros ministrui nurodžius užbaigti, nes turbūt būtų tęsęsis iki šiol. Ir to tyrimo metu mes gavom nemažai informacijos iš paties kultūros paveldo departamento apie eilę pažeidimų. Taip pat gavom jau čia neoficialiais keliais dar ilgesnį sąrašą jų pačių nustatytą tų pažeidimų. Nepaisant to, kultūros paveldo departamentas nesuprantamai motyvuodamas pasirėmė statybos inspekcijos pasakymu, kad jie pažeidimų nemato. Ir nepaisant to, kad jie patys buvo nustatę pažeidimus, jie pasirėmė kitos institucijos neatsakingos už paveldo apsaugos klausimus išvadą, kuri savo srityje kažkokias išvadas tiesiog pasidarė. Ir tuo remdamasis kultūros paveldo departamentas tyrimą užbaigė sakydamas, kad tai yra tobulas projektas ir nėra absoliučiai jokių pažeidimų. Lygiai grečiai buvo pradėtas kultūros paveldo komisijos ir mūsų bendruomenės prašymų šito klausimo nagrinėjimas prokuratūroje. Vilniaus apygardos prokuratūra, vėliau generalinė prokuratūra neapčiapė, kaip jie teigia, viešo intereso pažeidimo. Jie nurodė, kad rėmėsi tom institucijom, jų galtiniais sprendimais
Ir aš suprantu, kad tai yra iššūkis net ir prokuratūros darbuotojams tokio didelio masto, vos ne 1,5 hektaro teritorijoje vykdomas didžiulės daugiabučių kvartalo statybas įveikinėti, kai yra stipri verslininkų grupė kitoj oponuojančioj pusėj, jau pradėjusi statybas ir jau pradėjusi skaičiuoti nuostolius, jeigu tos statybos būtų stabdomos. Aš suprantu, kad tai yra iššūkis ir aš manau, kad iš dalies tai nulėmė nenorą imtis to viešo intereso gynybos ir prokuratūroje. Artėjantis posėdis kokią reikšmę turėtų situacijos gerinimui, jeigu būtų pripažinti pažeidimai? Kalbam apie teismo posėdį dėl Orhuso konvencijos. Iš tiesų stebina labai institucijų pozicija, atsakovai yra Kultūros paveldo departamentas ir Kultūros ministerija. Ir mano galva, mano kaip teisininkės galva, jie net nesigina, jie tiesiog nurodo, kad mes nepatikėm informacijos, nes vėliau mes atlikom viešinimą tos dokumentacijos po kelių mėnesių, kaip liepė ministras. Tai yra, jie aiškina, kad jie nepadarė pažeidimo pirmadienį, nes penktadienį tai viską darė kitaip. Tai mūsų tikslas yra įrodyti, kad visgi buvo padarytas šitos konvencijos pažeidimas. Deja, teismas nesutiko stabdyti su senamiesčio tvarkymo planu susijusių veiksmų tol, kol bus išspręsta šita byla. Bet pati ta deklaracija teismo, pripažįstant mūsų tą teisę ir jos pažeidimą, jau, manau, būtų žingsnis ir galimybė teikti nuorodas į tą praktiką, prašant vėlesniuose etapuose informacijos tokios dar svarbesnės arba mažiau svarbios, tačiau naudojantis tą teisę. Tai yra svarbi praktika užtikrinant tos teisės efektyvumą. Tai yra pirmas kartas, kai į teismą kreipiamasi dėl informacijos nesuteikimo Orhuso konvencijos pagrindu. Ar tai sukurtų precedentą tolesniems atvejams? Aš manau, kad taip. Iš tiesų, Orhuso konvencijos klausimai jau buvo sprendžiami teismų praktikoje, bet kiek man žinoma, 4 straipsnio klausimas bus nagrinėjamas pirmą kartą. Tai yra tos pačios elementarios teisės į informaciją klausimas, ne viešo intereso gynimo ir panašiai. Institucijos yra, sakant, turi dirbti visuomeniai. Tai labai priklauso nuo to, ką mes išrenkam į Seimą ir kaip Seimo nariai gina tą viešą interesą. Taip kad Orhuso konvencija yra fantastiška priemonė, tik tai ją reikia naudotis ir veiksmingai naudotis ir nepamiršti, kad kiekvieną kartą mes turim tą instrumentą. Ir net jeigu jisai neperkeltas į kitus įstatymus, ko iš tikrųjų ir neturi būti, pati Orhuso konvencija yra Lietuvos įstatymas, taikomas tiesiogiai ir visos bendruomenės to ir turėtų reikalauti.